Congrats to Juventus. They make big step to take that position for before playoff. About us, nothing changed. Still play very bad. So from KMT final game, we didn't have a good game until now. For sure, they are good players. Talk about my players, good players with a lot of good season behind them. But at the moment, I cannot make, me as a coach, I cannot make good team from those players. So for sure is my fault. And now I just can say that we are not, it's obvious, we are not in good situation before playoff. And if you don't start playing as a team, I don't think that we will go to semifinal. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris pirmiausia pasveikino Utenos komandą ir paminėjo, kad jie dėjo didelį žingsnį į priekį link ketvirtos vietos turnyro lenteliai. Treneris toliau kalbėjo apie savo komandą, sakė, jog niekas nepasikeitė nuo rungtynių, kai MT pusfinalį su Rytu neturėjom gerų rungtynių. Treneris sakė, kad mūsų žaidėjai geri, bet dabar kaip treneris negaliu iš jų padaryti geros komandos ir tai yra mano kaltė. Taip pat treneris paminėjo, kad komanda akivaizdu dabar nėra geroje situacijoje prieš atkrintamąsias ir nepradės žaisti kaip komanda. Treneris sako, jog nemano, kad pavyks patekti pusfinalį. Išskyrus trečią kėlinį buvo labai prasta gynyba, kodėl nefunkcionavo gynyba. What were the main problems in the defense except the third quarter? They scored, I don't know, 40 something points from 1-on-1, from 1-on-1 situation. Then rely on point from pick and roll situation and all the rest from transition and then 1-on-1. So it's basic things. 1-on-1 defense and then simple running. Klausimas buvo, kokios buvo didžiausios problemos gynyboje. Treneris paminėjo, kad varžovai pelnė apie 40 taškų vienas prieš vieną situacijose ir taip pat nemažai taškų greitame puolime. Ar tai buvo didžiausios problemos? Treneris neseniai sakė, jog nežino, kas nutiko komandai, ar treneris dabar jau maždaug žino tas priežastis, kurie pritimtų. Recently you told that you don't know what are the problems with the team. Maybe right now you know something more how to get back. I really try, but no result. So still I don't know. Probably, like I said, no one can say that. They are good players. Sirvidis is a great player. Orelek is a good player. Gag is a good player. Varnas is a good player. Experienced players with, like I said, with good season before. But right now we play very bad basketball. It's always coach mirror. I will really try. I will not give up. But like I said, we are in bad situation before playoff. Klausimas buvo, kad ar treneris galbūt jau žino, kaip išspręsti tas dabartinės komandos problemas. Treneris sako, tikrai bandau, bet rezultatų nėra. Tai turbūt, kad dar nežinau. Treneris taip pat vardijo žaidėjas, sakė, jog jie yra geri, patyrę žaidėjai su geru sezonu prieš tai. Bet tiesiog, jau, kad dabar žaidžiam blogą krepšinį. How do you think what was the biggest problem about the bad three-point percentage tonight? This is not our biggest problem. Okay, so at least we had open look. We didn't make, but those basic things are problem. So it's if you don't play defense 1-on-1, if you don't make box out, not your guy. After that rotation, if you don't box out other guy, if you don't run back, if you don't want to make foul in transition defense, those are real problems, not those missed three-point shot. Klausimas buvo apie prastą tritaškių pataikymą šiandien. Treneris sakė, jog tai nėra didžiausia mūsų problema ir vardijo tas vietas, kur problemos tikrai yra. Gynyba vienas prieš vieną, atsitvėrimai, negrįžimas laikų į gynybą ir nepadarimas reikiamų pražangų. Kiek gynyboje tai rodo, kad žino jo prasta fizinė forma,
Question was about Gediminas Uralik, bad game tonight in both sides of the court. Maybe it's related to his condition right now. No, it's not. It's not. I mean, we play bad, not just Uralik, who play good. So it's, you know, like I said, we play bad, they are good players. I can find many alibis, but I don't want, I mean, I don't want, it's not like this, you know, it's my fault. It's my fault, we are trying on practice, it's looking good on practice, on the game was totally different picture, so. nothing to do, we must keep fighting. The easiest way is to give up and, you know, to point finger to each other, but, you know, we will try to do our best, first of all, because of those people from Panevėžys who still support us, despite bad basketball, what we present. Klausimas buvo apie Reliko prastas rungtynės. Treneris sakė, ne tik Relikas žaidė blogai, tiesiog žaidėme blogai. Kaip treneris minėjo anksčiau, žaidėjai geri, nenori teisintis. Taip pat treneris paminėjo, kad treniruotės komanda atrodo gerai, bet rungtynėse vaizdas kitoks. Ir paminėjo toliau, kad svarbiausia kovoti, nerodyti pirštais vienas į kitą ir bandyti padaryti geriausią, ką galima, ypač dėl Panevėžio gerbėjų. Thank you and I congratulate also to the players, because they really did great job today. Was important game, we all know. They tried really all, and they kept focus and this, let's say, fighting spirit till the last moment, which give us always chance to be in good moments and bad. This game we had mostly good control of the game, so, but we knew that at Kabelis we respond in the third quarter especially. And the good thing is that on the end we got back and finished the game with a great victory. Trenerio komentaras apie rungtynės. Treneris pirmiausia pasveikino savo žaidėjus, sakė, jog jie padarė puikų darbą šiandien. Treneris sakė, visi žinom, kad tai buvo svarbios rungtynės. Žaidėjai išlaikė koncentraciją ir kovinę dvasę svarbiausiais rungtynių momentais. Treneris minėjo, kad rungtynėse turėjo kontrolę, bet žinojo, kad Lietkabelis sureaguos, ypač antroje pusėje, trečiam kelinėje. Treneris sako, kad svarbiausia, kad gale pavyko viską padaryti gerai ir iškovot pergalę. What was the biggest key that Lietkabelis took the advantage in certain moment in the of the game? Quarter. First of all, they put more pressure. So defensively, they put more pressure that we had also problem in organization in the other way. Of course, I was not happy the way we got soft in the beginning of the third quarter, that they really execute the plays, transfer the ball, and they come to very, very good shots, which immediately give them a good run. Klausimas buvo apie tai, dėl ko Lietkabeliui pavyko antroje rungtynių pusėje sugrįžti rungtynės. Trenerio atsakymas, kad pirmiausia Lietkabelis davė daugiau spaudimo gynyboje ir Utenos komanda turėjo problemų žaidimo organizavime. Kita dalyka išskyrė treneris taip pat, kad jo komanda gynyboje buvo per minkšta ir tai leido Lietkabeliui susikurti gerus patogius metimus. In the beginning of the game, you often attacked Gediminas Orelik, and Skučas was doing a great job. Was it the part of the plan? Yes, it is. You know, it was of course part of the plan. In this way, I want to really say a little bit. This is of course team game, and I really don't want now to put someone in front. But this time, Skučas did amazing job defensively, first of all, because Orelik scored only 5 points and he had an open shot, but was not easy for him to go in this kind of, let's say, physical fight, physical battle with Skučas. And on the end, Skučas scored 16 points, which I'm happy about him. So let's say that you got a point. So that was one of the targets for us.
Klausimas buvo, ar atakuoti Oreliką per Žygimantą Skučą buvo viena iš plano dalių, treneris sakė taip, tai buvo plano dalis. Ir nors paminėjau, kad pergalė, žinoma, pirmiausia komandinė, bet treneris norėjo išskirti ir pasiekinti Skučą su geru žaidimu. Minėjo, kad Skučas atliko puikų darbą gynybą, ypač prieš Oreliką, kuris pelnė tik 5 taškus, o pats Skučas polime buvo efektyvus, pelnė 16 taškų ir treneris dėl to labai laimingas. Ar Vranišas dar grįš į šį sezoną į komandą? What is the situation about Vranis? You know, if I say, I hope you understand, you know, like in Facebook, you have to choose the status. And one of this is, it's complicated. So I will keep this because, you know, we hope he can come back, but I can give you what will happen. We will see next days. Klausimas buvo, ar kokia Vranešo situacija, ar jis dar grįžti į komandą, treneris atsakė pavyzdžių, kad čia kaip Facebook'e statusas yra, santykių statusas yra komplikuota, tai treneris sakė, kad artimiausiu metu bus galbūt daugiau informacijos. Jis yra suspenduotas, tai ką jis blogo padarė? The question was, what did he did to get suspended? Well, I think that Eimantas already said this in media, and that was like a breaking small internal rules, and okay, that was one fine for him, or so that's already passed, that's already behind us. Klausimas buvo, ką Vranešas padarė, kad buvo suspenduotas, tai treneris atsakė, kad komandos vadovas Eimantas Skirasis jau apie tai minėjo, kad tai buvo komandos vidaus taisyklių pažeidimas, ir tai, bet tai jau yra praeity. Is it related to alcohol? No, absolutely not. Absolutely not. No. Thank you. I would like also to thank you, our fans, which, you know, they give us, we heard and felt this support, so thank you for this support. And, you know, this is only one game, so keep us in Matima.